Tu vieną kartą galėsi būti tas žmogus, kuris dabar esi. Būtent toks unikalus, būtent tą, ką tu mėgsi daryti, būtent tai, kaip tu atrodai, būtent tai, kas tu iš tikrųjų esi, galėsi vieną kartą tik būti šitą asmenybę. Tai kam apsikrauti tiek daug? Kam tu užstringi toj depresijoje, toj praeitį, mastai apie tą praeitį ir gyveni praeitį? Kam tu užstringi tam strese, tam nerime? Kodėl tu mastai tik apie ateitį? Viskas vyksta čia ir dabar. Vienintelė vieta, kur tu visą laiką atsidursi, yra čia. Ir vienintelis laiks, kuris visą laiką bus, yra dabar. Čia ir dabar. Tai kam reikia pyktis? Kam reikia stresuoti? Kam reikia nervintis? Išnaudok visą šitą laiką, kiek gali daugiau, tiesiog būdams arba būdam laimingu. Tiesiog džiaukis gyvenimu, daryk tai, kas tau yra smagu. Paimk ir išdrįsk, pralauž tą ledą, kur tiek ilgai neišdrįsti padaryti kažko, kur tiek jau labai nori, kur svajoji pradėti kažką, kažkokią veiklą, į tą kelionę išvaryti. Ar tiesiog pakalbinti tą kažkokį kitą žmogų. Nieks nėra čia tai priimta. Leisk savo būti savim, leisk savo sekti savo aistrą, leisk savo spindėti to pozityvų, leisk savo būti tai, kas tu iš tikrųjų atėjai čia būti. Neužsispausk savęs viduj. Išleisk viską, išleisk tą, kas tavo viduje yra, leisk tam spindėti, parodyk savo spalvas, nebūtinai kitiems, parodyk tai savo, įrodyk savo, kad tavo tos unikalios spalvas gali tave paremti, tavo aukštesnysis aš gali tau padėti, tavo dvasiniai gidai gali tau parodyti kelią. Pasitikėk savim. Tu esi ugnis, tu esi šviesa, tu esi besąlyginė meilė, tu esi visatos pamatas. Tu esi kūrėjas ir kūrėja, tai kurk tą savo gyvenimą ir pradėk mylėti ir nustok pyktis, nustok nervintis, nustok stresuoti, nustok nerimauti, nustok depresuoti. Viskas vyksta čia ir dabar. Tu negyveni praeitį, tu negyveni ateitį, tu gyveni čia ir dabar. Ir kai tu esi čia ir dabar, tu gali pasirinkti ir turi patį stipriausią galią, tu būni pati galingiausia būtybė tada tą momentą ir tu gali pasirinkti absoliučiai viską. Tu kuri iš čia ir dabar, ne iš rytojaus ir ne iš vakar. Aš tave myliu, aš žinau, kad tu gali.